Apskritai, aš neprivalau čia Instagram'e aiškintis. Tai ir nesiaiškink tam Instagram'ui. Aš niekada nesistengiau atsiriboti nuo tų žmonių, iš kurių aš juokiuosi. Tai susikiš tą telefoną į subinę ir pabūk ramiai nors vieną akimirką. Kudakoja višta non-stop. Tas darbas nuomonės formuotojo, jisai nėra lengvas. Žinokit, tikrai neturiu jokio absoliučiai pykčio prieš nieką. Eik, na, į p***tus tą rankytę, kad tik žiedas matytus. Į parikį visą laiką įsivaizduoja, kad jie viską žino ir supranta. Kaip tu perlipi ego, tada tu gali būti laimingas ir būti geras kitiems žmonėms. Mano puikiai buvo darbovietė, bet nu, aš jau jaučiau, kad aš tiesiog tampu šlykštus kitiems žmonėms. Nusprendžiau, kad reikia išeiti ir aš pagaliau jaučiuosi, kad aš darau tam, kam aš galvoju, kad esu skirtas. Tai galėtum sakyti, kad gyveni iš rašymo? Galėčiau, bet tuo pačiu žiauriai tokios įtampos daug ir streso. Šiaip turiu gerą istoriją su tavim, Rolai. Koks aš lobas esu. Kažkas yra sakęs, sako, tai ko tu, sako, tu negeri, sako, išmok gerti ir gerk normaliai. Sakau, čia sakau, ne, aš negert nemok, sakau, jūs nemokat linksmintis. Mama manęs klausinė, kad aš surasiu merginą ir tikis, kad turėsiu vaikų kažkada. Tai mes taip bendravom. Ar turi merginą? Ne, neturiu. Šiuo metu pradėjau jaust, kad man jau reiktų kažko tikriausiai, su ko galėčiau dalintis nerimais visais. Galiausiai atsėdau vienas ant suoliuko ir aš galvoju, tu, nu ką, visiškai vienas, taip pat net neturi dabar su ko džiaugti, žinai. Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai. Pasipuošęs, pasiruošęs, gražiai šventiškas Kirkorovas, kur... Nu, grinai, žinai, kur būna, tipo, kur, man tada jisai ateina visą laiką toks, tipo, persipuošęs. Ja, overdress. Sen, tu dabar, buvo pas mus labiausia overdress Alenčyko, dabar senin tu, manau. Ale? Jo, jisai buvo su skrybelė irgi su laikė didelė su gėlė, gražiai permušė. Galėsi pasakyti? Žodžiu. Ačiū, kad pasipuošęs esi šiandien. Labai, labai gražiai. Matosi, kad iš šventė atėjai. Tilžės turgus. Viskas iš Tilžės turgus. Labai džiugios kepurė. Labai tikiuos patiks visoms mačiutėms ir mamuliams, kurios dedas ant ko. Kurios žiūri šitą laidą. Jo, kurios žiūri šitą laidą ir kurios žiūri ir kurios užsideda ant profilio nuotraukos. Tas remelius gėlės. Arba kur laiko gėlės. Arba kur laiko gėlės. Bet čia jau iš vis gerai yra. Jeigu prie tikros, kaip prie tikrų žydinčių gėlių, tai čia jau yra aukščiausias lygis. Žemesnis yra užsidėti tiesiog remelį. Arba dirbtinė. Arba dirbtinė, va taip. Kiek kainavo? Kepurė. Spėk. Nu, kadangi čia yra ne tik kepurė, aš sakyčiau 17 eurų. 5. A, ok. Ir pati nuleido pardavėje. Sakė, šiaip 7, bet už 5 duosiu. Patikai. Kameras gal pamatė. Gerai, o marškiniai tikrai brangiau. Jo, marškiniai brangesnė, gali irgi pabandyti. 20. Netgi, žinok, 25. 25? Jo. Apgavo. Gali būti, žinok, pamatė, kad iš miesto, kad iš Vilniaus pamatė, kad su kamera irgi. Su kamera, pinigų turi. Aš manau, kad mūsų ten su Marku gerai lupa tose turguose. Daugiau grįžtai prašau. Matysi, ne vietiniai jauni. Miestiečiai vaikšto ten tokia. Išskridė tai. Iš tikrųjų viskas po 2 eurus. Ja. O jūs dvacą senį ir jau ploja. Kaip paėmėm čia pigiai. Ja, nusiderėjau 5 eurus, žinai, gal laimingi. Bet mes ir tau, Rolai, atvežėm kai ką. Paprašau, parodėm. Atvežėm, aš tau dabar padovanosiu. Jūs, tai čia daugis kitai? Jo, aš ir Markas. Mes čia nuo mūsų lauktuvė, nuo Hipariko. Nuo Hipariko. Internete mus geriau kaip Hiparikus pažįsta. Gerai. Tai turim... Naujas terminas, šitą pakalbėsim. Jo, galėsim aptarti. Tai va. Rolai, tau čia, į tavo mašiną žiūrėk, kokie geri žeminiai, bet kaip sako, reikia ruošti ir rogęs vasarą. Seni, čia... Žiaurus, pažiūrėk, spalvą. Lašniukui, bet čia tuninginiai, seni. Taip, pažiūrėk, šitie sakė, kad šitus gautum, tai reikia tikrai labai, žinok, pasistengti, reikia gerai... Vos pardavėjom, mums daugiau sumokėjom. Ar būsiu nidai verhas? Nu, gal dabar, nu, nežinau, įsidėk, bet sakė Markas paprašyti, kad bent jau fotkį vieną įsidėtų. 100%, šiandien garantuota. Gerai, kiek kainavo? Nu, čia jau prabangiai reikėjo. Gali irgi bandyti spėti. Nu, manau, arba galim palikti intrigą, gali pažiūrėti video. Pamatysi šiaip iš kokio faino dėduko pirkom šitą. Ir jisai ten kaina pasakyta yra, ne? Jo, bet jie nauji nenaudoti. Jo. Nevokti. Visiškai nauji. Ir, žinok, man labai patiko spalva, aš galvoju, tau tikrai tiks. Na, aišku, kam daugiau blizgučiai, jeigu nemanau. Ne, bet tai kodėl aš pats aš tokius dėčiau, tai turėčiau. Aš čia nevidės, pamatysiu. Aš galvojau vieną, savo nusipirkti trulikę turėti, žinai, kai trulikų važiuoju, kad pasidėt pakuotę.
Kaip grūtai būtų. Ja, pasinešiau. Aš šiandien visą dieną matai va sėdės. Basmai. Davai, aš jau takis. Gerai. Gerai, bet aš irgi netušiau. Nu, prašau. Tik tai aš neatsiminau, kaip čia viskas prasidėjo ir kodėl šitą temą užgimė. Teliką? Aš, vat šitos dovanos, aš kažkaip atsimenu, ar nebus taip, kad aš tiesiog skrolinau, pamačiau kažką ir tau parodžiau, ar iš bendros kažkos kalbos? Kažkoks reelsas, man rodos, buvo, jo, jeigu tu dabar apie tai, ką aš galvoju, ką apie tas teliko dalykus, tai jo, buvo reelsas, numetį žiūrį, žengiau, ir tada tu sugebėjai išsakyti, čia tik aš buvau nustebęs kaip. Tikrai, žodžiu, neatsimenu Rilsą, bet gal pabandysiu atrasti, jeigu bus čiatė, bet esmė tokia, kad aš tau irgi turiu dovanų. Yra čiatė. Tai čia tau dovanų. Palauk, čia aš paėmiau du, nes vienas didesnis, vienas mažesnis. Tai man, aš išsirinkau. Išpakuok, pažiūrėk, aš. Parodys. Nu. Čia esmė. Spėkit, kas čia yra. Čia esmė, tai nesakyti. Čia atrodo, žiūrėk, čia galėtų būti ir suknelė tokia. Čia senis, šiaip čia yra, čia taip, tos dabar, taip. Kur madinga, kur rodo, žinai. Taip, kur pilvo šakas. Zinzis. Gali ir tai būti. Šiaip prie šviesą, palauk, aš pašviesiu iš kitos pusės, žiūrėk. Nu, pajūdink dabar. Kaip matas tavo? Matasi varpelis. Oi, tai čia iš tikrųjų yra? Iš tikrųjų, tai čia yra anteliko, ne? Jo, čia yra teliko užuolaida. Šitas dalykas apsiglobė teliką, o šitas nukrenta ant ekrano. Ne, ir... matau, tai atviršiai laikai. Žiūrėk, va taip turi būti. Va. Va tai va. O aš ne taip laikau. Jo, tu į apačią šitą laiką. Va, žiūrėk, čia turi būti va taip, va. A, jo, pala, va taip, ne? Va. Jo, ir jisai, jo, tu teisus. Tu teisus. Ir telikas nedulka. Ne, ir telikas žiauri nedulka ir būna papuoštas. Žiauri geras dalykas ir spalva labai gerai išrinkai. Va. Čia tokie įmėgamai, nes ramybės tokios. Čia, žinai, kas yra šitas, kur moteris mėgsta, palauk, lavandas. Lavandas, taip. O net atrodo, kad kvapas turėtų lavandų. Lavandų. Ir vat, kaip, tik tai dabar reikia išsiaiškinti, sakai, kur tavo bus mažesnis telikas negu mano, aš kaip suprantu. Aš manau, jo, aš net nebejoju, šitas maruos yra mažesnis. A ne? Tikimės, Rolandai, netikimės, o maruos jau kaip ir sutarėm, kad rugpjūčio 19 dienai daug pasikalbėsi su hiparikais. Pabūtinai. Ir bus smagu, tu tai iki ten atostogausi, ar ne? Čia bus Nidoj, rugpjūčio 19 dieną, ir kur tu sakai ten? Sangrita. Sangrita. Sangrita, jo. Davai, tai o kas čia bus per formatas iš visų, papasakok? Nu, tai yra toks kaip live podcastas iš esmės. Mes pasikačiam svečią, nes mes turim hiparikų podcastą, jį filmuojam studiją ir karts nuo karto padarom live renginį su svečiais. Tai darėm su Iron Vitu, darėm su Lucka ir dabar tikimės padarysim rugpjūčio 19 su tavim. O kaip atsirado, klausyk, tai tu mažo to, kad jūs sugalvojat čia dabar podcastą, jūs sugalvojat visą terminą hiparikas, tai čia yra, žinok, nu, tipo, tu gali vizualizuoti žmogų, kaip man pasakai šitą dalyką. Bet, pavyzdžiui, tu įsivaizduoji, ne? Jo, aš hiparikas įsivaizduoju. Nes man tas dažnai klausia žmonės, ką reiškia, ir aš galvoju, ar tikrai reikia aiškinti. Nes man rodos, kad ne. Man hiparikas, žiūrėk, taip pasakysiu, nu, kas yra. Aš pabandysiu taip. Žodžiu, bet ką esi už apsirengęs, būtinai turi užraitot. Okay. Hiparikas, seniai. Yeah. Jo, maikė, gali užsidėti kažkokį šūdiną. Čia, akmoj, mano daržą, aš visąlaik užsiraitoju. Jo, džinsus kažkokius, ten tipo kažką, turi būtinai užsiraitot. Okay, toliau. Hiparikas būtinai turi užsidėti kažkius tai papuošalus, turi būti vintažinėje. Iš močiutės, iš mamos, ten žiedas, kažką grandinėlę. Kažkas. Tada tašė. Tašė, jokiais būdais negali būti jokia krūta moderni kuprinė tipo, būtinai turi būti tas dovanotas daugkartinis maišas, žinai. Su kokiu nors ten užrašu. Nu, tarkim, Monalizą ten. Nu, tarkim. tada kepurytė, būtinai turi būti kepurytė, bet ta, kur ausų nedegė, nedegė, okay, žinai, žieminė kepurytė, komando gustotas yra, žinai. Kepurytė, jo, ir aišku, flomasteris. Ir flamasteris, ir nuomonė viskam. Viskam nuomonė. Neteisingai daro, senio. Aš tai net tris lemus, senio, nato tiesiog kamerom. Nemanau. Jo, ir sako, kur jie žino, kur galima geriau kaip padaryti. Jo, nu, aš čia labai geras apibūdinęs, bet tavo toks iš vizualinės pusės. O kas liečia, tai jau tokia, nežinau, negaliu sakyti gal dvasinę, bet ten vidinę hipariko pusę, tai man ros, va tasai geras pastebėjimas apie tą nuomonės turėjimą visur. Ta atsiradus tokia arogancija, jie gana tokie išoriai hiparikai, man atrodo arogantiškai, bet viduje ganėtinai pasimetė ir besiblaškantis ir jie tokie
metas tarp to, žinai, ir neišsigrįna. Čia iš tikrųjų tiesiog šalakinis jaunas žmogus, tai galima pavadinti hiparikį. O pats terminas, irgi dabar nemažai apie tai kalbam, kaip čia jis atsirado. Aš nenoriu jo prisimti savo, bet faktas, kad nu, aš išpopuliarinau ir aš tekstais iš pradžio, po to ir jau YouTube'u ir panašiai, tai aš būtent. Bet mes galvojom, kaip atsirado. Ar aš galvojau, ar aš girdėjau tą žodį kažkur, ar kažkas pasakė, ar toliau. Ir man atrodo, va, tu irgi vilnietis, tu man galėsi pritarti arba ne. Man atrodo, kad toks labai vilnietiškas slengo dalykas, toks trumpinimas. Kaip Markas greip sakė, narikas. Kaip farikas būdavo, kaip farikai. Kaip farikai, taip. Kaip farikai, palauk, kokie buvo dar... Nu, ne, aš žinodavau tik tai kaifarikai ir hiparikai. Jo, jo, bet dabar gal nesugalvojom taip greit, bet manau, kad rastume ir dar tokių. Tai čia toks, man rodos, sak, vilnietiškas hiparikai. Yra. Jo, hiparikai toks vilnietiškas, hipsterių. Aš sakiau per komandiruotę, kai buvom su Partiševičiu, sakau, sutrumpinimas hipsterių. Sako, šiaip tai hipsteriai sako 9 raidės, o hiparikai 8. Sako, koks čia sutrumpinimas. bet atrodo trumpiau. bet vis tiek trumpiau. Vis tiek atrodo trumpiau. Lengviau ištari. Tai aš jam sakau, sakau, tai ką pasakyti, nes trumpinimas 8 daugiau. Bet klausyk, čia yra toks dalykas, kaip čia tas pasimetusių jaunų žmonių terminas, kurį aš išgirdau iš kur iš tavęs. Pasimetusių, bet sakau. Nu, ne pasimetusių, žiūrėk, jo, tokių kur... Nu, hipsteriai iš esmės. Čia yra labai geras tas, kažkur aš esu matęs, žinai, ar buvo memas, man atrodo, kur nuo 17 metų jaunimas, kur taip paprasideda flamasteriai, vynas, ten eimas į tūsus ir panašiai, jie žino, kaip gyvena. Fuck you. Mes šitas neįdomu, telikom, tą nežiūrim, YouTube'o nežiūrim, to nežiūrim, ten tipo, klauso muzikos, kuris niekas neklauso, jūs dar negirdėjot, ką aš girdėjau, jūs dar nežinot, ką aš žinosiu, žinai, ir kur pilna žinomybė, bet iš tikrųjų pasimetimas ir kažkai yra... Dvasinis toks Nu, žinai, kaip bandamas ieškoti, ieško, atradimo dar, metas. Ir kai keičiasi, tai jų nuostatos ir vertybės, kur sako, aš žinau, kaip daryti, ir jie po to... Po pusės metų jau būna visiškai kitokios. Kitaip daro, arba kas sakė, kad darys iš viso net nebando, žinai, taip. O nuo 25 metų šaukėsi pagalbos, kad dabar, tipo, žinai, parodykit man, kaip iš tikrųjų reikia gyventi, iš kur užsidirbti pinigų ir kaip kovoti su psichologiniam ligom, taip, žinai. Taip. Nu, čia nes išeini iš chatos, tipo, baigiu univierą ir supranti, kad pač, tik tai savo univierį, tam savo draugeliam, kur su kuriais flamasterių rūkiai buvo įdomu. Taip. Buvo įdomu ir kad ten jūs svaigdavot, ką per didelis projektas padarysit, po to smogė realybė ir pamatė, kad... ryto prie dujinės atsisėdė. Sen, imsim tą pasaulį. Ja, ja, ja. Darom, sen, darom. Ja. Imam ir darom. Ja, imam. Gerai, kalbis, sen. Čia genialus, sen. Mes jau viskas sugalvojom, jau viskas yra, bet reikia imti ir padaryti. Davai, kas parašys į neilą? Niekas nepasirašo neilą. Tai matyt toks yra, bet čia, žinai, dabar tik tai terminas yra. Visą laiką tokia buvo, aš toksai buvau, manau, tu toksai buvai. Oi, tai čia faktas. Ir vis dar aš tai pažiūrėjau, žinai, dažnai žmonės pasakoja, kalba, kaip buvo anksčiau jiems blogai, bet po to jie suprato kažką ir viskas tapo gerai. Tai aš pažiūrėjau, niekad nemėgstu taip kalbėti, aš vis dar taip pat daug ko nežinau, aš vis dar tų atsakymų ieškau, man vis dar būna sunku, kartais sunkiau, kartais lengviau. Tai... Aš manau, kad visi mes hiparikai kažkiek esam ir, yra. Ir tiek. Bet aš hiparikai labiausiai atsimenu, kai buvo tu kažkokiam pokalbį ar podcast'e ir buvo internete ištrauka, kai ten kažkoks bičas ant sofos rudos rūko ir tu, ble, visai man, tu tą visai išvis, hiparikai, žinai, ir atsisėdė atgal. Nu, veipukas, kaip sakai, flomasteris neatsijama dalis jo ir kito. Ir dar šiaip įdomu yra, kad man rodos, kad čia žaidžia Lietuvoj, kad su hiparikais, kad tas yra iš sovietmečio išėjimas ir tapimas Europą, žinai, tapimas vakarietiškų pasaulių. Tai va, ta karta hiparikų, jie jau yra nutolę nuo to sovietinio palikimo, tiksliau, jie jau galvoja ir jaučiasi labai nutolę. Laisvoj Lietuvoje užaugė, jo. Bet tuo pačiu turi labai daug kompleksų ir traumų, kas liečia jų prigimtį ir tėvus ir taip toliau, kurie dažnai būna visiškai priešingai. Tai vat, iš čia atsiranda hiparikai ir man patiko komentaras, vienas klausė, kas yra hiparikai po mūsų podcastų YouTube. Kas yra hiparikai, ar tai yra pusiau hipsteriai, pusiau marozai, nes tada labai tinka čia apie mūsų Marko. Tai vat, gal nežino, kažkiek ir yra tiesos tame, nes tas nu, negalėtų būti pure hipsteris, kai tu esi lietuvis, nes tu turi visiškai tą backgroundą, nesvarbu, kad tu gimėjai nepriklausomą Lietuvoje, bet tu dar turi tos posovietinės šalies backgroundą. Kovos už save. Jo, ir kuris mes dažnai priemam taip kaip silpnumą, kad mes esam prastesni, nes mes patyrėm tą sunkmetį, sovietmetį. Man atrodo, kad mes turim nustoti taip žiūrėti ir mes turim pažiūrėti atvirkščiai. Man atrodo, kad mes dėl to esam stipresni, mes daug dalykų geriau suprantam nei vakarai, mes daug grėsmių suprantam geriau ir plus mes galim vertinti tą kitą pasaulio pusę, būtent rytų pusę, nes mes ją puikiai suprantam ir mes galim nuo jos nueiti, bet jos neignoruoti. Tai man atrodo, kad mes neturim to gėdytis, o mes turim didžiuotis, kad mes stiprus, kad mes pakilom, kad mes iš to ištrūkom ir ką. Ir sakė Bidenas savo kalboje, kad nenustojam švytėti.
Labai svarbus klausimas. Gyvenu monotonijoje. Darbas, namai, automobilis, vaikai ir negaliu nustoti galvoti, fantazuoti apie kokybišką atpalaiduojantį masažą su laiminga pabaiga. Ar yra būdas, kad mano fantazijos taptų realybė? Žinoma, visi jūsų norai gali sutilpti į šitą vidutinio dydžio Super One nuostabų masažuoklį. Jis turi 8 skirtingus režimus, kiekvienas režimas turi po 3 skirtingus greičius, plus intensyvumas, žodžiu, rimtas, geras, atpalaiduojantis masažas, tikrai garantuotas ir net gal ir su laiminga pabaiga. Viskas priklauso tik tai nuo jūsų, o jį galima įsigyti fantazijos.lt. Nenustok žaisti fantazijos. LT. Benai, žiūrėk, tu esi taip įvardinimas jau, kaip komikas, kaip influenceris, rašytojas, podcasteris, tinklaraštininkas, nežinau, ar stand-uperis dar nesi, ne? Ne, tai kaip pats save galėtum pristatyti? Jeigu taip reikėtų vat, ant vizitkės parašyti vieną žodį? Visą laiką šiaip naudodavo tinklaraštininkas, nes nu, buvo pagrindinė veikla, dabar jau aišku, kad tai išsiplėtė ir YouTube'si. Labai kažkaip bėgau nuo komikų. Nuo komiko tos etiketės, šiaip nežinau kodėl, gal pirmiausia tai dėl to, kad gal iš pagarbos komikams, kitiems kolegoms, nes jie labai daug tikrai gilinasi tą dalyką, jie analizuoja būtent komedijos tiek, nežinau, tiesiog teorinę dalį, jie daug žiūri stand-up, aš realiai nesu žiūrėjęs nei vieno stand-up užsienietiško, lietuviškus open mic'us nueinu, paklausau kartais, bet šiaip neturiu to tokio, tai nežinau, tikriausiai, kad tinklaraštininkas man vis dar toks artimiausias, aš ten jaučiuosi, daugiausiai įdirbę padarė. Tai tu turi jau virš 30 tūkstančių, man atrodo, Facebook'e, 8 kažkur virš, ne, Instagram'e. Jeigu atskaičiuojam followers, tai atrodo, kad Facebook'e jau aplinkiau, žinai, Instagram'o. Tai, tai kaip ir jau į vizualinę tą jau pusę. Jo. Ne tik skaitytojų, ne, pusė. Nes tu savo tekstus toksai dar nuo print screen'inį Instagram'ai. Kartais tai padarau. Kad visiems patogiau būtų. Kartais padarau taip, nes nu vis tiek yra pamato ten tos žmonės, tos storių nemažai. Vakar kalbėjau su tokia moterim, žinai, ir jinai pasakojo, kaip tavim žavėsi, nu, tipo, blemus, jeigu man žiūri jokingas, ir iš kur jisai atsirado? Va toks buvo jos pirmas klausimas, žinai. Ir tau norėčiau lygiai tą patį dedikuoti. Kaip tu galvoji, iš kur tu atsiradai? Nes teoriškai tau nėra 18 metų, kad tu pabaigi mokyklą ir staiga pradėjai čia, žinai, univėrio daryt pradėjai. Šiaip geras, labai klausimas. Tai aš manau, kad aš... Ilgai rašiau tekstus tikrai Facebook'e, aš daug metų rašiau ten neturėdamas net gal 1000 sekėjų, žinai, rašiau ir aš tik džiaugdavau labai ten tais tekstis, kai kuris geriau paina, kuris blogiau, ten draugams patinka, džiaugės. Aš daug metų tą dariau, Facebook'e po truputį pradėjo tą auditoriją vienu metu ten aukti, ten pasidalino daug žmonių, nu, blogerių, kur leido man prieiti pasiekti didesnę auditoriją. O sakyčiau, šiaip tai va, tas galbūt lūžinis taškas, tai buvo, kai su komikais ir pradėjau bendrauti, tai Antanas Adalkas mane pakvietė žaisti futbolo. Per futbolą susipažinom su kitais komikais ir pradėjom va, taip būti, tai tada atsirado ir kažkokie bendri projektai ir kažkas ir pasikvietimai ir va, po to pradėjau ir eiti ir tą pasaulį. O jokauti aš visą laiką mėgau, aš visą laiką jokaudau, man labai patinka, aš pasakau šitą visada, kad aš prisimenu savo mokyklą, aš jau iš vakaro galvodavau kažkokius bairius, kai klasiokams pasakysiu ir nu, man tai padėjo gal tokį nepasitikėjimą savim kažkiek nugalėti, bent jau sutramdyti. Šiaip tavo tas didžiulis grožis tavyje yra, kad tu savironijos labai daug turi, žinai, nebijojimas pasirodyti tikrų arba blogesnių negu iš tikrųjų nu, netesi. Ja. Būtent, kad aš pats iš savęs, žinai, jokios, kad aš nesistengiu atrodyti kažkoks geresnis ir tada kažką sumenkinti. Nes čia, pavyzdžiui, būdavo palyginimų su Užkalniu, kadangi aš tekstu irgi žmogus esu, aš tekstais ir tie tekstai irgi būna kandus ir panašiai. Tai mane lygino su Užkalniu ir aš, man atrodo, kad esminis skirtumas buvo tai, kad Užkalnis jisai tarsi pašiepdavo tuos, kurie, nu, kaimiečiai, ar ten dar kažkokie, ten tie emigrantai, marozai, kur jisai jausdavos jau, nu, nejausdavos ir yra, jisai už juos šviesesnis, labiau išsilavinęs, geriau išsilavinęs. Aš realiai, ką visą laiką dariau, tai aš rašiau apie tuos žmonės, kurie, kas aš esu, ta prasme, jie aplink mane, aš ironizuoju jų problemas sėdu ir savo problemas to pačiu. Aš niekada nesistengiau atsiriboti nuo tų žmonių, iš kurių aš juokiuosi. Aš ta prasme ir dabar, aš net ir iš tų pačių influencerių, ten, kai, man net netrodo, kad aš šaipausi, bet čia daug kas susideda, tai susideda, kad mano šeimoje mes jokaudavom ir pasišaipydavom vienas iš kito ir niekada nieks iš to nesureikšmindavo. Dabar vat, komikų bendruomenė, kuri pats turbūt supranti, kad ten jau ribų iš vis nėra jokių, tenais mes ką norim, tą kalbam ir peržengiam absoliučiai visas įmanomas ten civilizuoto pasaulio ribas savo jokais, bet tarpusavį turiuomenį. Ir aišku, čia yra ir gerai, bet to pačiu yra didelis minusas, kad tu kartais gali nesuprast, kodėl kitas žmogus gali užsigauti, kur tau atrodo visiškai normalu. Tai
Tai vat ir tos video, visiems atrodo, kad aš tiesiog nufilmuoju ir aš visiškai nesukau galvos, ką pagalvos ir taip toliau. Man irgi yra, aš tą prasme, aš nenoriu išėjus kito žmogaus ir aš stengiuosi tą padaryti. Nu, vienas galvo, aš neminėsiu, kuris, kur jau buvo toks emocinis, kur ten jau tiesiog pasiunčiau į vieną pusę. Ir... Kas buvo? Ne, gali nesakyti konkrečios situacijos, bet... Reelsas, nu ten pats legendinis, ten pats labiausiai išpopinęs, ten su skrybom susijęs. Apskritai, aš neprivalau čia Instagram'e aiškintis. Aiškinsis viską instancijos, kurios ir turi aiškintis, bet ne Instagram'as. Tai ir nesiaiškink tam Instagramui. Tai susikiš tą telefoną į subinę ir pabūk ramiai nors vieną akimirką. Kudakoja višta non-stop. Storylainas iš viso tokiais va taškiukais tiek pripinta storijų ir jinai aiškina, kaip jinai neprivalo čia Instagramas. Eik, na, įpinta rankytę, kad tik žiedas matytus. Pucė, škats, na. Tai va ten toksai buvo gal jisai grinai, bet vėlgi, aš net nesu, kad taip, aš taip galvočiau, jeigu nuoširdžiai, tai man nerūpia visiškai, ką ten influenceriai kelia ir daro, aš tiesiog pamatau galimybę sukurti kontentą ir ištransliuoti gal tokią visuomenės reakciją, tai va mano labiau yra tikslas tai daryti, o ne kad aš, ir aš visą laiką sakau, kad kodėl jūs galvojat, kad aš nemėgstu tų žmonių arba kad man jie nepatinka, aš tikrai, jeigu aš tai susipažinčiau ir kalbėčiau, aš tais būčiau mandagus, man jie būtų įdomus, nes jie nu, vis tiek yra žmonės, kurie daro, kurie yra matomi ir kurie patinka žmonėms, tai šios man jie įdomus, aš turbūt visiškai jokio pykčio neturiu ant jų. Akivaizdžiai matosi, kad nu, aš nesistengiu būti arogantiškas, aš lygiai taip pat ir aš kaip visą laiką sakau, čia yra internetas, jūs čia deda turinį, jį tikrai pasiims kažkas ir jį perdirbs, nes taip vyksta internetas ir aš garantuoju, kad mano, vat, gal net ir šito interviu, kokia nors nesakyta nesąmonė, bus padaryta lygiai tokį pat, kaip aš padarau. Nu, tai čia mes turim tai suprasti ir mes pasiemam tą dopaminą ir laimę, kai mums žmonės rodo tą internetinį dėmesį ir mes to mėgojame, kai keliam post ar story, kuris patinka žmonėms ir visi reaguoja, tai mes turim suvokti, kad yra ir ta kita pusė, kad tu kartais gali liepti kažką šiek tiek netaip ir po to, nu, šiek tiek tau bus gal dėl to liūdna, gal kažkas pasišaipys, gal kažkas pasipiktins to, ką pasakyti, tai neišvengiama. Grįžau po darbų, sėdžiu ir galvoju, blemba, šiukšlės tai realiai reikia išmest ne tik iš namų, bet ir iš gyvenimo, ne? Tai ką tu padarysi, savei konteinerį sugrūsi? Ar tekė yra buvo kažką ištrinti, pavyzdžiui, jeigu idėjai, žinai, ir žmonės pasipiktino, arba dar kažkas tau parašė, kad tai buvo kažkas tam blogai? Tekė, tikrai, kas buvo? Kelis kartus, du kartus aš prisimenu ryškiai, tai vienas kartas buvo... Šiaip labai gaila. Žinai, apie ką kalbame. Ten buvo labai jokinga, ten kaip pasakė viena mergina, kaip jinai buvo mirus 20 minučių ir kaip grįžo visiškai pasikeitus ir draugas, jis sakė, kad jinai visiškai kitas žmogus. Bet jinai buvo įkėlusi į Close Friends ir kažkas tiesiog nurekordino ir atsiuntė, tai aš realiai negalėjau tiesiog, nu, teisiškai, statymiškai tą daryti. Ir šiaip, ne viešai prieinama. Tai yra privatus profiliai, aš visą laiką sakau, jeigu tavo profilis viešas, tai nu, jūs neturit manęs teisės prašyti kažko ištrinti, nes jūs viešai pateikėt tos duomenis. Jeigu norit, kad taip nebūtų, pasidarykit privačius. Bet nieks nenori privačių, visi nori, kad jų rilsus žiūrėtų daug žmonių. Matytų, sektų ir kuo daugiau. Taip, taip. Tik po masažo atvažiuoja savo į vietą. Masažistė pasideda savo stalą ir padaro masažą. Nerealiai, reiktų savo. Ką tik po pietų, reiškia, ateina padavėja, atneša savo blognačiuką, užsirašo, ko norėtum, ir atneša maistą. Nerealiai, reiktų savo. Ką tik iš taksi išlipau, reiškia, išsikvieti per programėlę vairuotoją, jis atvažiuoja su savo automobiliu ir nuveža tave, kur tau reikia. Nerealiai, reiktų savo. Tu čia vodkę su viskariku lupėjo. Taip atrodo, užsigerinėjo viską. Vodkę, bulių sultimą. Nes taip, vieną kitą. Vieną kitą atsigerio, dar pagalvo. Prevencinė medžiaga, nes iš tikrųjų, ten tie vidosai toksai, žinai, kur tu, aš darydamas dabar labai dažnai pagalvoju, taip, ką benas, ką, žinai, ne tik tai kas kažką, bet aš galvoju, kaip aš ir gerai sakau, ką benas pasakytų, žinai. La, tai reikia labai atsargiai reikia. Ne, bet aš iš tikrųjų gal dar pasinaudojamas progą pasakysiu, kad aš žinokit tikrai suprantu, kad tas darbas nuomonės formuotojo, jisai nėra lengvas. Jeigu dar ypač jį žiūri atsakingai ir kad ten tiek kaip per dieną kalbėtų reklamų ir istorijų, kad tikrai lengva susivelt ir lieptel tą nesąmonę, tai žinokit tikrai neturiu jokio absoliučiai pykčio prieš nieką. Bet irgi turėkit savi ironijos. Nu. Jo, tai vat aš manau, kad ir tikrai buvo daug ir jūsų, kai aš pašėpdavau, kažkiek pažvengdavau ir
pakomentuodavo, tos pačios merginos irgi pasijuokdavo ir padėkodavo dar už reklamą kažkas. Tai aš manau, kad taip būtum. Daug paprasčiau yra žiūrėti. Čia toks požiūris, čia cross promo. Ir jai gerai, ir tau gerai. Žmonės nueina daugiau pažiūrėti jos turinio ir reikia tiesiog išmokėti, kaip čia, iš tos, gal net nepavadinčiau, krizinės situacijos, bet jeigu kažkoks tai vyksta biški gaistras, kad iš to kažką savo dar išpeštų, užsidėk cizai iš to, žinai. Taip, nu, taip, taip ir manyčiau, kad gerai. Mantas Stulgaitis klausė tavęs, ar esi gyvenime dirbęs normalų darbą? O jo, tai faktas, aš dirbau labai daug visokių darbų, iš tikrųjų. Papasakau biški. Šiaip turiu gerą istoriją, stavim rolai, taip, nes aš dirbau pirotechnikų nemažai dirbdavau, ten buvo labiau savaitgalių darbas, bet daug važinėdavau po renginius, ten ypač žiemos laikotarpio, kai būdavo tas. Ir mes turėjome vieną renginį, tu vedėjai, jis man ruos vido Kaune Gargarė, vadinasi, tai Gargaras. Ir tu vedėjai kažkas įmonės balio ir mes turėjome padaryti tavo angliarūkštės šautuvą, žinai. Ir aš pamenu, priejau prie tavęs ir sakau, žiūrėk, Rolandai, čia nais vat paspausti, ten viską paaiškinau, kaip veiks, ten viską sujungiam, sakau, neišsigask iš pradžių, sakau, gali nepradėt purkšti, turi nueiti, žinai, per tą. Ir toks man rankant pėdės išdėjai, sako, tai tu neišsigask. nes realiai. Koks ar lopas esu. Ne, bet čia ne lopas, čia visiškai teisingai, bet tu žvengdamas tai sakai, bet čia visiškai tiesa, nes aš buvau atsakingas, kad aš sujungčiau tą šautuvą, tai jeigu jis neveiks, tai čia mano kasekas, ne tavo, tai aš labai žvengiau iš tavo, bet čia nebuvo lopiškumo, tai aš netu žvengdamas tai pasakai. Ir dar pasakai istoriją, kaip virdulį karštą vyną, kai kaitina. Darbe. Ja, aš tavo pasakau, nu, ten daugiau buvo žmonių, bet jo, ja, kad nes buvo arba nu, kažką kaitėm, ir papasakai, kai buvo atvyno, aš skaitė, reikėjo išmesti. Mūsų iš darbo čia neišmetė už tai, jo. Mes dirbom Zipe ir nežinau, ar tu žinosi, bet buvo toks didžiai astralas. Seniais laikais girdėtas, jo. Būdavo drum and bass'o tokie tūsai. Ir mes dirbom radijose, nežinai, ir mes tam virdulį let viską darydavom. Mes ten sasiskas esame, kiaušius esame išsivyrę. Nes mes dirbom vakarais, ilgai, žinai, ir trečiadienis būdavo toksai labiau toks muzikinis kažkoks ten, žinai, nes neturėdavom ką veikti. Būdavo atsineždavom nuo 7 vakaro vinelio, gerdavom vinelį, kažkam skaminom ir dainuodom. Ir vieną kartą buvo ar tai kalėdos, ar kažkas, tai žinai. Ir pas mus atvarė hebros biški daugiau. Ir atsinešė kažkas, tai tipo didžiai astralas, man atrodo, to karšto, tipo vyno, kur žinai gali kaitinti. Ir ką, pas jūs čia nėra virtuvėlės, tipo, nu ble, nėra virtuvėlės, tipo, žinai, tai eisi tą virdulį, užkaitino, o jis įsivaizduok, kvapelis jūs... Bet gerimas buvo. Gerimas baisiai buvo, bet mes, žinai, 10 išgėrim ir išvarėm. Ryte skambučiai mums, žinai, ką jūs su virduliu padarėt, na, iš jų negalima dar begerti. Viską išsiaiškino, žinai. Tai norėjo mūsų išmesti iš darbo. Tai, va, tai nepasirodžiu blogas žmogus? Ne, man kaip tik visą laiką, aš esu ne vienam žmogui sakęs, vat, ir dabar, kai pasigalvom, kad toks profesionalumo, tu man esi pavyzdys visą laiką, ypač darbe, tai... Ačiū tau. Labai profesionalus požiūrės į viską ir dėl to kokybiškai ir vynioji tas renginukus vieną pakeitą, žinai. Tai, hopefully. Tai o, grįžtant prie darbų, tai va, sakau, dirbau ir pirotechnikų, dirbau. Čia tu neišsigas. Ir visokių ten aš tų darbų dirbau, bet aišku, jau vėliau ten, kai mokiausi ilgai, aš iš tikrųjų, aš baigiau magistrą istorijos, tada įstojau doktorantūrą, po poros metų vis dėlto nusprendžiau, kad nestudijuosiu. Kokią dalyką darau doktorantūrą? Istoriją. Tu istoriją baigėsi? Aš baigiau istorijos magistrą, bakalauro magistrą ir po to įstojau iškart doktorantūrą, bet jau gal ir perdėgiau, kad iškart viską dariau, žinai. Tai mokiausi visą laiką, ir, o tos darbus irgi dirbęs esu skirtingus. Ir, o šiaip paskutinis tai buvo agentūrai. Ir toksai, kur sakyčiau, kad jau tikrai man labiausiai tinkantis, nes aš dirbau copywriteriu, aš rašiau. Kūrybininkų, visokias idėjas generuodavau ir panašiai. O kur tavo žinomiausia kokia nors, ar tau pačiam asmeniškai maloniausia žinutė, žinai kaip sakytų, esi matys tą reklamą, kur Danon, tai čia aš sugalvoju. Nu, tarkim, kažkokį copyrightą. Kas labiausiai patiko? Nežinau, gal ką mes visi žinotumėm. Kas man įsiminė. Nu, dabar nežinau, ar visi žinosit ir prisiminsit, bet man tai labiausiai įstrigus yra, buvo... Neprisimu, kurie metai, bet buvo tie maištai prie Seimų, kur buvo prieš ten galimybių pasus, kai buvo prieš jo, tie. Ir ten buvo diena, rugsėjo mėnesis buvo viena diena, kai jie darė tą maištą. Ir mes, mūsų klientas buvo Paupio turgus. Ir mes, man gimė tokia idėja, kad reikia padaryti plakatus, kur būtų užrašyta, kai norisi maištauti, kartais užtenka maistauti. Nes maistauti yra jų frazė, Paupio turgus, maistavimas. Ir tada padarėm tokią fotosesiją, kur žmonės valgo visokius skirtingus patiklus iš Paupio turgų restoranų ir laiko tokius plakatus ir ten parašyta, kai nori įsimaištauti, kartais ištenka maištauti. Ir buvo ta diena paleista, kai vyko tas maištas, tai žiauriai gerai nuėjo. Tai va toksai, kur tikrai drąsi idėja,
klientas didelis ir dėl to labai atidžiai atsirinkinėja ir kartais negali daryti tokių drąsesnių idėjų, bet čia įtikinom, kad verta ir tikrai gerai nuėjęs buvo gavusi labai gražią akciją. Viralas, kas yra ir svarbiausia, manau, tavo darbe, ne? Man rodos, kad galima sakyti jo, kad buvo visai viral, taip, nes tikrai sulaukiau dėmesio. Klausyk, tapai žinomas labai greitai, kaip tu galvoji, ar tai įvyko netyčia, ar tai buvo visgi tavo apgalvotas kažkoks rimtas planas? Tikrai niekada negalvojau, kad planuoju, kad noriu būti žinomas ir vis dar negalvoju apie tai, stengiuosi iš vis, aš žinau grėsmės to tokio populiarumo ir manau, kad čia šitoj... Greito turime? Šitoj, nu, apskritai, bet kokio man rodos, kad šitoj laidoje, manau, ne vienas žmogus pasakoja tavo apie dalykus, kai jiems užklumpa tai ir kai atsiranda problemos, tam tikros to dylint. Žiauriai džiaugiuosi, kad man tai atsitiko, kai man yra... Aš beveik 30 metų, man greit 30 metų, kad aš jau esu pakankamai brandi asmenybė ir dėl to aš išvengiu gal tų tokių, žinai, jaunų žmonių problemų, kurios atsitinka, kai tas atsitinka jos staigus kažkoks šuolis. O tasai vat staigus išgarsėjimas, vėlgi, aš niekada nesiorientuodavau, nežiūrėdavau per skaičius ten tos, aišku, aš pamatau tą padidėjusį dėmesį ir pamatai tos skaičius, nori, nenori, bet aš tengiuosi tai nesiorientuoti, aš tengiuosi orientuotis į kūrybą, dėl to man visiškai nepasakyčiau, kad kažkas pasikeitė. Pastaruoju metu, vat pastaraisiais mėnesiais gal šiek tiek yra tokių dalykų, bet aš vėlgi sakau, kadangi jau esu patyręs gyvenime šiek tiek, tai labai stengiuosi išlaikyti viską. Ir svarbiausias dalykas tai yra draugai, draugeliai, mano bakuriukai, su kuriais mes buvom visą laiką, kurie mane pažįsta nuo senai, kurie su manim nebendravo taip, kaip dabar daug žmonių bendravo, kai tu tiesiog tapai įdomus kitiems. Tai, o jie bendravo taip, kaip su manim visą laiką bendravo ir man tai leidžia tiesiog būti savim ir daryti, kas man patinka. Tarp jų tarpe, ne? Ir jų tarpe, bet to pačiu aš pabūdamas su jais truputį įsižeminu, suprantu, kur aš esu, kad aš esu vis dar tas pats Benas ir kad nieks nepasikeitė iš esmės. Tai man va, tai padeda šeima, draugai ir šitie dalykai. O tu jų agentūrą nebedirbi, ne? Ne, aš lapkričio mėnesį išėjau. Klausyko, kaip dažnai būna, pavyzdžiui, žmonės sako, bijo daryti didelius pakitimus savo gyvenime. Mm-hmm. Kas tavo nulėmė šitą pakitimą, atsisakyti tokio, pavadinkim taip, stabilaus kažkokio tai pajamų šaltinio ir išeiti tipo į nieko. Buvo sunku iš tikrųjų, žiauriai buvo sunku ir gal iš tikrųjų, jeigu nuoširdžiai kokių pusę metų aš jau taip marinavausi. O iš tikrųjų tai tiesiog nebeturėjau kitos galimybės, ta prasme darbe. Buvo, mano puikiai buvo darbovietė, puikų žmonės, įdomų žmonės, labai skirtingi žmonės, iš visų turi ko pasimokyti ir pasimti, bet nu, aš jau jaučiau, kad aš tiesiog ateinu į darbą, aš nenoriu su nieko kalbėti, aš įsidedu ausinės, aš net small talkai man iš vis jau nebedomina, aš tiesiog jaučiau, kad aš, nu, kad aš negaliu čia būti, nes aš tampu šlykštus kitiems žmonėms tai, ir aš su jais negražiai ilgiuosi ir nesugebu atrasti, jeigu tokių nebūti, tai supratau tai ir tada tiesiog nusprendžiau, kad reikia išeiti. Nebandėte jas perkalbėti? Tai be abejo, kad bandėm kalbėti ir ieškoti tų priežasčių ir jo labiau, kad nebuvo, kad aš nenorėčiau, kad man nepatiktų, kad darbe kažkas ar sąlygos netiktų ir panašiai. Man viskas buvo gerai, bet tiesiog supratau, kad man reikia tos pertraukos. Aš išeidamas tikrai negalvojau, kad aš išeinu iš darbo ir niekada nebedirbsiu ir vis dar taip negalvoju. Aš nežinau, gal kažkada tikrai vėl grįšiu dirbti. Tai bet reikėjo labai daug drąsos ir aš tą sprendimą priėmiau ir po to kažkaip viskas. O kaip jauteisi, kai išėjai? Ta pirma diena, kai tu supranti, kad viskas. Gerai, šiaip jaučiausi, nu ką žinau, aš gerai jaučiausi, nes aš su portfeliu eidamas majavai, aš džiaugiausi. Kažkaip negalvoju, ar turiu ryškų prisiminimą paskutinės dienos, bet turiu gana ryškiai prisiminau, šiaip kai išėjau ir kai taip atsirado tas dienos tokios, kur tau nereikia į darbą, žinai, atsikelt, kad gali visiškai kitaip laiką planuoti. Ir aš man, nu, taip, man čia yra toks geras jausmas, kad aš tiesiog galiu nueiti į Akropolį vidurį dienos, kaip iš mokyklos pabėgęs. Ir pasidrinti tenais, man labai patinka, aš nežinau, man tada sekas kurti, kai aš tiesiog esu laisvas, kai aš galiu eiti gatve, kada aš noriu, kai aš galiu nueiti megot, kada noriu, aš tada galiu kurti. Nėra spazmų jokio, ne? Ja, ir dabar aš esu laimingas, nes realiai nuo manęs priklauso tai, ką aš darau, kaip ką aš noriu, tą aš darau ir manęs nieks nespaudžia jokius rėmus, tai čia yra ta laisvė, bet nepaisant to aš niekada, nes dažnai žmonės tokiom kaip mano istorijom, jie mėgsta drąsinti kitus, žinai, ir sakyti, kad ten jūs viską meskite, norit, ir toliau, aš taip drąsiai nesakau, aš manau, kad reikia tuos sprendimus priimti atsakingai, apgalvotai, ir manau, kad yra nemažai tokių žmonių, kurie išeina iš darbo, ir nu, jiems nesusiklosto ta individuali kažkokia veikla taip gerai, žinai, ir kad galėtų ją gyventi. Nemoka savim rūpintis ir planuoti. Tai jo, nes, pavyzdžiui, man irgi yra sunku planuoti laiką, ir aš dabar, mes kai pradėjom dirbti su Marku, tai džiaugiuosi, kad, pavyzdžiui, Markas pasiema tos dalykus, kurie man nelabai patinka, tai yra vadybinis darbas ir panašiai, tai tas labai svarbu turėti ir aplink save žmonių, kurie padeda tam. O klausyk, žinau, kad tu dar ir Contribui platformai be Facebook'o savo... Ja, tai Contribui mano dabar kaip darbas yra iš esmės. Pagrindinis pajamų šaltinis ten ir yra? Kiek turi remėjų?
sunku įvertinti, nes vėlgi priklauso. Aš turėjau nesinai 900, bet dabar yra mažėję gerokai, nes padariau pertrauką. Tokią vasarą daug mažiau rašau ir nu, dabar išvažiuosiu Nidą, Nidoje rašysiu nemažai. Tai padariau pertrauką, ten gal 870 dabar yra kažkas tokio jau. Tai galėtum sakyti, kad gyveni iš rašymo? Galėčiau, nes aš galėčiau gyventi tik iš rašymo, bet aš plus dar papildomai darau veiklas. Bet galėčiau pragyventi iš rašymo, manau, tikrai. O ką žmonės labiausiai mėgsta, kad tu rašai? Nu, tai aš ten rašau serialiukus, dabar gal šiek tiek, va, kaip tik planuoju pakeisti formatą, bet šiaip rašau tokius serialiukus, rašau istorijas, sezonais jos išskirstau ir, nu, tikrai kaip serialai, tik tekstiniai, tai aišku, kad santykiai, labiausiai žmonėms patinka santykiai. Audio nebandėjai įgarsinimo padaryti? Gal kažkada, bet man žiauriai patinka tekstas, aš labai mėgstu dirbti su tekstu, man patinka, aš greitai dėlioju tekstą, aš galiu, nu, tiesiog man, aš atsipalaiduoju. Ir, va, bet paskui rašyti, tipo, paleisti kaip audio spektaklį. Pavyzdžiui, dabar yra sunku rašyti, nes žiauriai emociškai save išmėtoju ten ir live renginiai, su nemažom publikom, žinai, ir viskas taip pat tai savęs taip išmėtai, sunku rašyti, bet aš žinau, kad jeigu aš tik prisėščiau ir rašyčiau, aš išsijungtų, aš kažkada lėktuvę rašiau tekstą į Contribi, ten buvo gal 2,5 valandos skrydis ir aš realiai visiškai nesupratau, kur dingo tas skrydis. Man atrodo, kad aš tik tai atsisėdau į telefoną ir jau, kad jau sako pilotas, kad jau leisimės. Tai man tiesiog laikas tirpsta, tai man patinka tekstas, tai aš labai tikiuosi, kad aš nepaleisiu ir man, matau ir žmonės man rašo, kad Benai tik nenustok rašyti ir aš pats savo kiekvieną dieną sakau, kad tik nenustok rašyti, kad tik nenuėk vien tik kalbėti, žinai, ten visur. O kur reikia, kad įkvėpimas būtų? Tiesiog palaiduotų ar iš visur tai esu? Man atrodo, kad aš gal toks, nežinau, netipinis, bet man tas įkvėpimas toks atrodo biškiai bullshitas, man atrodo, kad įkvėpimas, tai čia, žinai, mes nebeturim prabangos šiais laikais gyventant įkvėpimo, mes gyvenam milžiniškam sraute. Ir čia vat, yra dabar toksai, man rodos, laikotarpis, netgi lūžinis, sakyčiau, kuriejų tarpę, man rodos, kad keičiasi iš esmės konceptų daug. Dėl to, kad tu nebeturi prabangos metus ten išleisti vieną dainą ar parašyti vieną knygą ir niekur tavęs, kad nebūtų. Tau reikia deliverinti, tau reikia būti sraute, tau reikia išlikti aktualių, tau reikia reaguoti aktualias ir panašiai. Tai aš įkvėpimo gal per daug neiškočiau, aš yra pasakęs toks vienas kovotas, sako, man su įkvėpimu. O su motivacija nepakeliu, aš einu su disciplina, tai man atrodo, labai čia važiuoja disciplina dabar šiuo metu. Disciplina šiaip svarbus gyvenime tavo momentas. Man labai sunkus disciplina, jo, žiauriai sunkus disciplina, aš esu valingas šiaip, aš esu tasai, nu, kuris gali, ir jeigu nusprendžia kažko nedaryti arba kažką daryti, jis tą ir darys, bet aš gan esu toks emocijų įspūdžių žmogus ir man dėl to dažnai keičiasi tai kaip pariukai tikram, kaip ir kalbėjom prieš tai, man tu būna tokių momentų, kai tiesiog atrodo, kad dabar tai aš eisiu miegot, kada noriu, kelsas, kada noriu, aš nedarysiu, ką noriu. Bet aš žinok, dieną pailsieną ir... Ne dieną, gal būna, sakau, tokio etapai, bet aš netgi žinok, manau, kad man tai reikalinga, nes aš tikrai intensyviai, mano srautos yra intensyvus, tiek ten Facebook'e aš rašau gana intensyviai, tiek Instagram'e aš ten stengiuosi palaikyti tą srautą, tai man rodos, kad man tokie nieko neveikimai ir tie lovai ir ilsai ir šiaip gulėjimas lovai yra tokia, mano, man rodos, kad man sako mano kūnas ir mano visa psichologinė sveikata, kad man tai reikia. Gerai čia sugalvojau, ne? Gerai sugalvojau. Labai gerai sugalvojau. Ir uždirbinėti pinigus tuo pačiu. Gali dar. Tai nėra minties, kad reikės parašyti knygą kažkada? Abejoju, ar kad sėsiu tai prašyti knygą, bet aš manau, kad aš kažką tokio galėsiu sudėti iš to, ką aš šiaip prašau, žinai, kad aplipdyti, dar padėlioti, papildyti, tai manau, kad vis laik skeptiškai žiūrėjau ir vis dar skeptiškai žiūriu tą formatą, nes va, ką kalbėjom apie tą pasikeičiančią kūrybą, tai man rodos, kad ir tekstai keičiasi ir kad knygos formatas mano nuomonė, kuri nėra pagrįsta kažkuo labiau tik tais nuojautom ir šiaip stebėjimo aplinkos, tai man atrodo, kad ir knygos formatas po truputį išeina iš rinkos. Man rodos, kad tiesiog bus kitokie būdai, vat kaip tu minėjai, audio bus labai svarbus, o manau, kad tekstai irgi turi trumpėti ir manau, kad negali rašytojai ignoruoti trendų ir tendencijų, nes nu, neišlaiko žmonės dėmesio, kam tau rašyti tą knygą, jeigu jos nieks neskaityti, žinai. Ir kaip, važiuoju, aš esu visiškai prieš filmus, kurie trunka ten 3-4 valandas, man tai atrodo absurda šiais laikais, tai... Nebent per 3 kartus žiūri kaip serialą. Nu, tai jo, bet aš manau, kad čia kurie yra nu, iššūkiai. Tai po kurėjas turi iššūkį pristaikyti prie laikotarpio, kuriam gyvena. Ir šitam laikotarpiu mes žiūrim tik tokus po 15 sekundžių ir net filmą pažiūrėti už žmonėms yra sunku, nenuėjus telefoną. Tai jeigu tu ignoruosi tai, nu, tai tu esi pasmerktas, kad nu, nebūsi labai daug kam aktualus ir kad tave bus sunku vartoti. Bet jūsų su Marku YouTube podcastai nėra trumpi. Kaip atsirado jūs iš visų? Jo, bet podcastas, matai, vat, podcasto formatas gal šiek tiek kitaip dėl to, kad vat, ten tu laisvai gali žiūrėti. Pripažinkim, kad daug kas tiek jūsų, tiek mūsų podcastų žiūri tiesiog pasileidę fone. Jie daro kažką darbo, žinai. Klauso. Jo, klauso. Realiai labiau klauso, nei žiūri. Tai man rodos, kad čia šitas veikia podcastą, kad
Bet vėlgi mes nedarom tokių jaukų kaip jūs. Mes netgi sakom ir podcast'e sakom, nu gerai, mes čia dar nesusireikšimkim, ne vėl tą patys, mes 3 valandų čia nedarysim, dar pabaigiam, žinai. Pas mus standartas yra, visi po valandą turi pakalbėti. Bet mes pažiūrį irgi galėtume, bet nu, mes sakau, bet jūs jau galite tai sau leisti iš rinkoje. Jūs esat lyderiaujantis ir jūs galite sau leisti ir jums netgi logiška daryti tai atsimušant nuo finansinių dalykų, kas liečia YouTube'o monetizavimą. Tai visiškai logiška daryti, nes ir kuo ilgesnis video, tuo ir peržiūriu daugiau, nes per kelis kartus žiūri, žinai, žmonės. Tai aš, nu, stengiamės tą išlaikyti ir manau, kad šitas bus irgi tokia, man atrodo esmė, kad tai būtų, jeigu tai yra tekstas, tai tu turi mokėti tą tekstą suglausti, vietai ten 3 sakinių kažkur suras 2 gerus kepšinus, kurie apibūdintų, tai sakau, manau, tai yra labai svarbu. O kaip jūs pradėjo daryti podcastą? Kaip jūs sutarėt su Marku apskritai, kad jūs norite dabar? Markas vis laik pasakoja istoriją, kaip mes supažinom prie žmonių ir man tai būna nejauk, nes visiškai atrodo, kad jisai pasakoja taip, kaip su mergais. Romantiška labai. Sako, aš pamačiau vieno paususį, pakviečiau į draugus Facebook'e, tai mane priėmė tada mane, tai palaikinau. Aš biškai kažką žiūrėjau, man biškai palaikino atgal, tada vienas mane Instagram'e pafollowino, tada aš atgal pafollowinau Instagram'e. Ir sako, tada pamačiau, kad kažkas jam įdomu, tai nuvarėm taip su Demiko, aš jis ir Demiko nuvarėm 3 į kažkas, sako, žinai, kaip būna paauglystikai. Pasiema dar draugė, taip, susitikti, sako, po to kad drąsiau būtų. Ja, sako, po to išdrįsom, jau nuėjom ir į dviesį į kašį, taip, ir jis pasako tą istoriją, ir aš tiesiog galo nuleidęs, jis sako, man nejaukų būna. Bet tiesa, nu. Bet viskas tiesa, iš tikrųjų, ja, viskas yra tiesa. Ir? Taip ir buvo, ir po to išvažiavom, nes irgi varėm, visai varė iš Šiaulių stand-upint, ir tą savaitgalį vyko Karalio Mindaugo taurė. Ir mes tiesiog taip, turėjom tokią smagią išvyką, pradėjom va kažką galvoti, kad gal reiktų YouTube, žinai, kažką daryti kartu. Ir labai mūsų sutampa, mūsų su Marku background yra panašus, mūsų draugai yra panašus. Ta prasme, mes žvengiam, kad jisai, pavyzdžiui, pažįstamas su savo kokiu draugeliu, tai aš iškart galiu rasti savo draugelį atitikminį, rasti tam, žinai, draugeliu. Ir atvirkščiai, taip pat, tai mes turim tos backgroundus. Paralelinės visatos, jo, nu, vienodai klostys. Klaipėdos ir Vilniaus paralelinės visatos, tai atitinka. Tai mes, mums labai lengva dirbti iš tikrųjų, nes mes galim daug mažiau ruoštis ir viską, nes tiesiog pažįstam vienas kito aplinkas. Ir ką, tiesiog susidėliojot, sako, jau, davai, susidėliojom, pradėjom, bet iš tikrųjų žiauriai overfinkinom. Ta prasme, pradėt podcastą šiais laikais, tai yra sunkiausias jaučių dalykas, nes tave graužia, kad tu tiesiog darai nesąmonį, nes jau bilinkiek yra tų podcastų. Tai buvo sunku, overfinkinom tikrai labai, vienas kitam nesakėm, kad overfinkinom tik po to, jau kaip paėjo, tada pasakėm, kad tai buvo. Tai. Bet padarėm, nusifilmavom tą vieną pilotinį epizodą, kurio net neleidom, pasižiūrėjom, kaip dirbom, po to išleidom ir realiai mes turėjom tokius užsibrėžę ten, žinai, sakėm, kad norėtume pradėti, nu, jeigu 30 tūkstančių pradėtume žiūrėti, būtų žiauriai gerai. Ir mes ten paleidom tos pirmus ir žiūrėjom, kad ten, op, 8, 9, 100, žinai, ir galvom, taip, bilenkai, taip, visus bitinom lūkesčius. Tai, bet irgi stengiamės ten neužmigti ir dabar stengiamės neužmigti, žinai, tiesiog daryti, galvot kažką kurti. Ir džiaugiamės, kad jau yra per ganėtinai trumpą laiką turime tokią gana stiprią ir fanų bazę, ir žmonėms įdomu, ir jiems patinka, ir jie nori ten ir nusifotografuoti, ir užkalbina, ir pasako, ir tikrai geras jausmas. Kalbant apie dabar tekstus, ten humoro daug yra, bet tu turi nemažai ten ir socialinių įvairiausių žinučių, ne? Kurias tu nori perduoti. Pavyzdžiui, kad aršiai keiki įvairiausius veipus ir pašipi narkotikus vartojančius žmonės. Kaip tu galvoji, kodėl? Iš tikrųjų, tai dėl to, kad būtent ta auditorija, kurią taikiau tekstus, yra šitie dalykai aktualūs ir atpažįstami, ta detalės yra svarbiausia, tekstui svarbiausia yra detalės, kad būtų kurios užkabina ir kurios norėt, nu, kuriuose tu atpažintum save, savo aplinką ir dėl to skaitytum, tai čia aš nebandysiu apsimest, kad aš pradėjau dėl to, kad aš norėjau visuomenę sveikatą rūpintis. Ne, aš pradėjau dėl to, kad aš naudojau tas detalės, kurios atpažįstamos, apie kurias galbūt dar šiek tiek su baime kai kas kalba, nu, ypač kadangi Lietuva yra maža. Dėl to baisu yra žmonėms kalbėti apie šitus dalykus, baisu pripažinti, kad jų aplinkoje tai yra dėl to, kad nu, tiesiog bijo turėti nemalonumą ir tiek. Aš pradėjau kalbėti drąsiau, vėliau aišku, kad matau tikrai tas problemas ir tiek su narkotikais susijusias, tiek su veipais ten gal labiau toksai, mano tas neapykanta veipams, jinai tokia yra komiška labiau, žinai, negu jinai tikra, bet kad tai yra irgi problema ir kad tai yra besaiko daroma ir kad tai labai sunku jaustam saiką, tai irgi yra faktas. Tai aš vėliau jau pradėjau stengtis atkreipdėmės ir dėl tų tokių, kad nu, norisi, kad vis tiek kažkokią pridėtinę vertę savo to siunčiamo žinutės sukurtų visuomeniai. Tai dabar stengiuosi atkreipti tai dėmesį, bet mano tikslas galbūt nelabiau yra šviesti ir edukuoti, o tiesiog atkreipti dėmesį būtent tas problemas ir kad žmonės tiesiog atkreiptų. Ir kai aš aprašau kokį nors savo personažą, kuris ten su iš
kraujuoja ryte jam nosis, nes ten vakar priniūkino, žinai, kažkokios amfos ten su bilenko, bilenkai, bilenkur. Ir aš aprašau su detalėm tą situaciją, kuri tikrai galėtų būti tikra, nu, nes aš vėlgi, aš augau Vilniuje, aš mačiau Vilniuje, aš mačiau žmonės, kurie tai daro, ir aš tiesiog automatiškai pradėjau matyti archetipus, žinai, kokie yra, kaip jų gyvenime atrodo. Tai šios gyvenimus aprašinėdamas, aš ne tik tikiuos, bet aš net ir žinau, kad kai kuriems žmonėms tai suveikia ir tai hitina, nes man parašo žmonės, man yra parašę, kad anksčiau ten žiauriai pjaudau, Benai, ačiū, tai po tavo pauzus paskaitęs, dabar jau ten apmažinau, taip, ar stengiuos apmažinti, tai man šitie dalykai... O kodėl? Kaip tai padeda? Jam pasirodo, pamato iš šalies, aš manau, tai... kad kažkiek pamatai iš šono, žinai, nes dažniausiai yra, kai tu esi va, tokioj bėdoj, kai tu tikrai jau turi problemų ar su alkoholiu, ar su narkotikais, ar su nesvarbu ko, tai tu dažniausiai aplink tave būna žmonės, kurie irgi jų turi, nes tiesiog tai automatiškai taip atsirenka. Čia gali pakalbėti su bet kuo, kas metė nesvarbu, gerti alkoholį, rūkyt žolę, uostyti kokainą, visi pasakys, kad tiesiog žmonės jų gyvenime pasikeitė, kad atsirado kiti žmonės dėl to, kad Nu, tai yra. Ir man atrodo, kad aš, jeigu mes skaito internete va, tokie žmonės, aš galiu gal kartais būti tas draugelis, kuris pasakys, seni, kam tu su jais būni? Taip, kodėl tu būni? Kam tu reikia? Tu nėra čia, taip, mes nebesam vaikai, kur mes įsivaizduosim, kad mes čia visą gyvenimą būsim, žinai, draugai. Taip, tu turi būti su žmonėm, su kuriais gali jaustis patogiai, iš kurių gauni kažkokios naudos, ar gal profesinės, gal tiesiog asmenės gali gerai išsikalbėti, bet jeigu tu eini į pražutį ir kiekvieną ten savaitgalį, ten bilenkur, bilenkai, bilenka, tai nereikia būti su tokiai žmonė. Tai aš stengiuosi atkreipti dėmesį į aplinkas būtent žmonių. O čia nėra iš tavo asmeninės patirties dar kažkokių tai dalykų. Tu, kaip, nes buvo klausimų, pavyzdžiui, tavo tekstai yra labai realistiška ir nemažai kas mano, kad rašai juos iš savo patirties. Kiek jos iš tikrųjų tavyje yra? Ar esi bandęs narkotikų? Nesu bandęs jokių stimulantų, jokių tų narkotikų. Esu rūkęs žolę, tai čia yra viskas, ką aš esu bandęs daryti. O kas liečia tuos, nesu bandęs, bet tikrai, sakau, leisdau daug laiko. Su žmonėms, kurie tai daro, mano toks buvo principas, dabar atrodo, kad principas, bet galbūt kažkada buvo ir baimė tiesiog bandyti tos narkotikus, tai aš jų nebandžiau. Aš manau, kad aš puikiai žinau, kaip jie veikia, man, kartais aš susipykstu su žmonėm, tai man sako, kaip tu gali rašyti, jeigu tu net nebandėjai. Aš sakau, nu, hebra, nėra čia raketų mokslas, aš matau, kaip jūs elgiatės, matau, kaip skirtingai elgiatės, nu, kad, tarpsime, supanašėja žmonės, tiesiog, taip, skirtingi žmonės pavartoja narkotikų ir jų elgesi supanašėja, nu, tai akivaizdu, kaip veikia tas narkotikas. Tai, o kiek asmenės patirties, tai be abejo, kad kai kur yra daug asmenės patirties, ten, pavyzdžiui, jeigu rašau ten apie maistus ir mitybą, nes aš esu nekartą minėjęs, kad aš turiu problemų, nu, ne tai, kad problemą, turiu iššūkį visą gyvenimą, žiauriai mėgstu maistą, žiauriai mėgstu skanų maistą, ir galiu valgyti belenkiek daug, net nežinau, aš kartais sakau, kad aš kaip šuo esu, kad aš neturiu sotumo jausmo, tai sakau, man kaus skarnis apsiverso, aš galiu valgyti, žinai, kažką. Tai su šito dalyku... Pažįstamas jausmas. Pažįstamas, aš žinai apie ką aš kalbuoju. Tai su šito irgi kovoja ir aš, ta prasme, tu matai, kad visi mes žmonės kovojam su savo dalykais ir tu kartais gali paimti, pavyzdžiui, taip kaip aš matau maistą, aš pavyzdžiui, rašau, kaip kažkas nori kokaino ir aš rašau tą norą, prašau taip, kaip aš noriu maistą. Ir jie sutampa, nu, jie vienodi, tai prasme, turi lygiai tokia pat priklausomybė. Tu lygiai taip pat žinai, kad tau to daryti nereiktų, bet tu vis dėlto pusę dviejų nakties užsisakai tą pizzą ir savo algai, tai žinai, tai... Ir tik paskui gailiesi. Ir tik po to, ir gailiesi tik po to, dar net ne iš karto greičiausiai, jau tik kitą dieną, žinai. Pasėdžiau, kola užgėrė. Pica, žinai, nu, tai čia taip gali atrodyti, kad ten niuchint yra niuchint, o valgyt yra valgyt, bet viskas susipina, viskas panašu, jausmai, pagrindas tas pats. Esi minėjęs, kad dar turi ir polinkį įvairiausias priklausomybės, tai tu, aš kaip suprantu, ir alkoholio nevartoju. Aš dabar metus laiko nevartoju alkoholio, daug klausimų būna man, kad ten kas atsitiko, kodėl, kokia priežastis, kad čia visiems atrodo, kad turėjo būdžiau ir pienkę kažkokia, kad aš baigčiau gerai, bet iš tikrųjų taip nebuvo. Labiau buvo kaip tik toksai sąmoningas long runų įvertinimas, nes aš neturėjau problemų, aš pažiūrėjau darbą dienom, niekada net negalvodavau vartoti alkoholio. Savaitgaliais švesdavau, baliavodavau ir mėgstu, moku linksmintis. Man kažkas yra sakęs, sako, tai ko tu, sako, tu negeri, sako, išmok gerti ir gerk normaliai. Sakau, čia sakau, ne, aš negerti nemoku, sakau, jūs nemokat linksmintis, sakau, dėl to jums ir atrodo taip. Nes man tiesiog būna per smagu, aš nenoriu namo, aš noriu visą laiką likti, tada lieku su visais tais, kas ant stimulantų sėdė, aš be stimulantų vis tiek su jais būnu. Aš net sakau kartais, kad mano nenoras namo yra už bet kokį kokainą stipresnis, tipo, manėsi. O kodėl taip yra? Aš nežinau, bet... Tu nori būti su žmonėm ir ką, semtis, tipo, ką čia, kad visi... Man atrodo, kad visur yra nuotykiai, ir kad aš važiuosiu, aš praleisiu nuotykius. Ir ta man kažkas papasakos, kad va, tu išvarėjai ir ta mes nuvarėm ten ir tai, ir padegėm pienį.
Grojam ant stogo. Ten... Dar su Marku kalbėjom, kad yra tas bahūrams toksai, kai tu esi mieste, geriai ten 6 ryto ir nu, vienišiems bičiams, tipo, ir tu tipo, 6 ryto, tipo, tau atrodo, kad dabar iš dangaus nukris merga kažkokia. Ir tai būtinai atsiras, va, tu čia liksi dabar būsit čia tose visose aptoriuose ir atsiras kažkokia merga, žinai. Toksai yra irgi kvailas, toks durnas taip pat. Bet čia nebūtinai dėl mergos, bet šiaip nu, yra tokių žmonių, kurie nenori. Aš vienas iš jų. Ir aš tiesiog alkoholio atsisakiau, nes nu, man, aš labai, šiaip emociškai savęs daug išdalinu kūrybą, tada su žmonėm aš mėgstu bendrauti, aš daug kalbu, ir tada tas dar savaitgalinis šventimas, ir aš bilenkiek, iš tiesiog ištaškau visą save, ir aš po to ten neturiu jėgų, at, kaip sakau, aš su bendradarbiais neturiu jėgų kalbėtis, kai man realiai reikia tą daryti dėl to, kad nu, būtų gera komanda, būtų sinergija, viskas. Aš ištaškau save ten miestuose, Facebook'uose, Instagram'uose ir tada tiesiog sėdžiu su ausinėm darbe, žinai. Šitą pajaučiau ir kažkaip tiesiog nusprendžiau pabandyti vasarą. Praeitą vasarą pasakiau, padarysiu blaivę, padariau blaivę vasarą ir dabar likau. Bet šiaip neturiu užsibrėžęs tikrai kažkokio tikslų, kad negersiu niekada. Kad visada... Kai Ukraina, kai laimėsi, užpilsi normaliai. Nu, o šiaip geras, galvojau, kad reiktų sugalvoti kažkokį tą, tai jeigu, net nežinau, ar Ukraina laimės, bet jeigu Rusija kolapsina, tai tada manau, kad galima būtų išgerti krištolinės. Vaida klausė tavęs, sunkiausias tavo gyvenimo periodas ir kaip tu su juo susitvarkėjai? Ar turėjasi su tokį? Blemba buvo šiaip ganėtinai, aš kažkaip dabar tai pagalvoju apie karantinus, kažkurį vieną iš karantinų, gal ne pirmą, gal ne antrą, o tas prieš pat pabaigą, kai jau nepaleido, ten, kai labai ilgai sėdėjom pavasarį, o tas gal buvo toksai sudėtingiausias, priežastis tai būtų akivaizdžios, ten jau buvo, kadangi aš vienas gyvenu, tai man labai tasai pasijautė, nes pas tėvus nori nuvažiuoti aplankyti, kaip ir negali, ta nežinia tokia, matai, vieni važiuoja, kiti nevažiuoja, nesuprandi, kaip daryti, žinai. Ir sakyčiau, kad šitas laikotarpis, o šiaip tai man tie, dabar yra pakankamai sudėtinga šiaip iš tikrųjų, bet, kodėl? Bet toks dviprasmiškai, nes aš šiuo metu tikrai darau tai, kas man patinka ir aš pagaliau jaučiuosi, kad aš darau tam, kam aš galvoju, kad esu skirtas, bet to pačiu žiauriai tokios įtampos daug ir streso. Ir gal... Nuo ko? Nu, dėl trapumo, gal dėl trapumo baimė, nes kaip ir tu minėjai, yra pastovus pajamų šaltinis, darbas, tu eini ir viskas, o čia jau realiai visiškai priklauso nuo tavęs, nuo tavo įdirbio, nuo viskas. Nežinomybė. Jo, nežinomybė. Ir 20 metų to gyvenu. Na, tai, bet mane įkvėpė, nes aš gal ir aš 20 galiu dar pragyventi, bet... Aš žinai, kaip aš suprantu, ta prasme, nežinau, ar aš čia tau būsiu patarėjęs ar ką, bet aš tau tik tai pasakysiu, kaip aš nuo 2-3 metais dar kai pradėjau dirbti, tipo, pirmi darbai tokie, žinai, kur būna, te pleptu, dar rimtai viską nežiūri. Bet kai mes pradėjom 2-7 metais ten daryti radio laidas ir kiekvienais metais pabaigę sezoną, tu galvoji, kad geriau niekada nieko nebesugalvosi. Kad čia buvo tėvo metai ir tau visi aplinkui kartuoja, Hebra, čia gerą projektą užkūrit, pizė, čia jūsų metai, seniai. Taip, taip. Dabar viską šienaukit, Hebra, nes toj pasibaigs. Ir tada 8 vėl gerai, 9 vėl gerai ir aš toksai suprantu, kad iki šiol tam tikra prasme viskas yra gerai. Taip, taip. Žinai, ir tavo ten kitų primetimas ir tavo paties tas užsisakymas, ar sugebėsiu kažką toliau padaryti, yra tik tai tavo paties blembatas stabdis, trigeris, rūbos. Tai mano palinkėjimas tau dabar nuo širdus būtų, mažiau tu apie tai galvok, daugiau go with the flow seni, mėgaukis procesu, viskas gausi jo, savaime. Jo, tai aš sakau, aš galiu ir Markui net padėkoti už tai, kad man iš tikrųjų šitą vietą padeda. Aišku, jis irgi overfingina viską, bet jis toks yra lengvesnio tokio požiūrį, jis moka labai švęs dalykus, moka mėgautis dalykais tai ir man padeda tą daryti, šiek tiek atsipalaiduoti, tai aš džiaugiuosi. Vat ir dabar vat, mes buvom padarėm su Lucka tą renginį Nidoje, aš planuoju grįžti po renginio į Vilnių, bet Markas sako, pabūk davai su manim. Tu durns. Gal 10 dienų aš likau ten. Tai dar 10 visur ten mes pažinėjom, gastroliavom, ten mes turėjom ten pasirodymų irgi su komandiruotė, tai po Lietuvą patripinom ir aš tikrųjų man toks pasijaučiau gerai. Turim dar rubriką naują, vadinasi random klausimai. Ir švyturys nealkoholinis klausė tavęs. Koks klausimas tave priverstų jaustis nepatogiai ir nenorėtum net jį atsakinėti? Atsakyčiau, tai manau, kad atsakyčiau, bet dabar galvoju, koks nepatogiai, kad pasijaušiau. Nu, aš nekalbu iš tikrųjų apie savo šeimą, ta prasme, tai aš nekalbu apie ten, kas liečia tėvus, brolį ir taip toliau, aš nėra, kad ten slėpčiau ar dar kažką, bet tiesiog nekalbu ir gal tiesiog taip iš šeimos atėjo, mes apie savo darbus nekalbam, jie daro savo darbus, aš darau savo darbus, o mes kai sustinkam, tiesiog mama manęs klausinėja, kad aš surasiu merginą ir tikis, kad turėsiu vaikų kažkada, tai mes taip bendravom, tai gal dėl to aš nemėgstu plėtoti, žinai, apie tėvus. Mantas Lastauskas tavęs klausė, negiminė tavo? Ne, liktis. Pirmas kartas, kur, kada ir ar pavyko? Pirmas kartas. Jo, viskas tam pavyko, bet dabar galvoju,
ar sakyt galiu, nes ar nebūsiu tėvynės išdavystė apkaltintas, bet šiaip gal senaties terminas jau yra tikriausiai. Bulgarijoje buvo stovykloje su Rusaitė iš Murmansko, tai dėl to sakau, kad tėvynės, arčiausiai tėvynės išdavystės, tai kiek buvo, tai čia... Prieš 20 metų? Ne, kiek daug. Kiek čia plab, 10 buvo, man tada ta buvo gal, jo, daugiau gal net šiek tiek jau, 13. Ar 14 metų. 14 metų? Ne, pala, jo, tai man dabar 30, aš gal... Ai, prieš 14 metų, aš buvau 14 metų. Ai, ne. O kur buvai, Varnoj, prie Juodosios jūros? Ne, žinai, kur buvau, Bairis, šiaip geras, taip, buvau ten, kur po 2 savaičių rado Henriką daktarą, tam pačiam miestelė. Tai dabar nepamenu, kaip jis vadinas, bet galėčiau palengvai pasižiūrėti, žinai, bet taip, buvo žiaurus Bairis, kad grįžtot iš Bulgarijos, skaitau, kad Henrikas daktaras sulaikytas ir žiūriu ten tas miestelis, tai, kur buvau, kad... Paguglinkit. Greta Mas klausė tavęs, kokie yra didžiausi tavo charakterių minusai ir pliusai? Nu, tai pliusus tai tikriausiai sunku būtų pačiam vardinti, žinai, nes toksai keista gal būtų, bet minusai tai esu pakankamai užsispyręs, esu chaotiškas, nu, mano minčių srautas, sak, labai intensyvus ir kas kūrybai, pavyzdžiui, kaip ir naudinga ir padeda, bet asmeniam gyvenime gali būti sudėtinga ir aš su to labai mokausi tvarkytis ir dylinti ir jau šiaip džiaugiuos, kad va šitoje vietoje aš tikrai jaučiuos, kad darau pažangą kiekvienais metais, ta prasme, kad aš vis man lengviau išklausyti kitą žmogų, aš vis mažiau pertraukinėjau, bet šitoje vietoje dirbu ir va čia dažnai klausia, kodėl ten Benai neturi santykių ir taip toliau, tai aš va šitos pastarosius kelis metus buvau grinai dėl to, kad aš norėjau išmokti būti su savim ir aš nenoriu tiesiog griūti tos santykius ir vėl tam chose būtų, tai ties šito dirbau. Tai aš sakyčiau, kad mano tas intensyvumas yra tikriausiai didžiausias mano minusas, kas liečia kitus žmonės, kuriems reikia su manim bendrauti. O pliusas, skaniai gamini? Ne, tikrai, nes skaniai gaminu, tikrai nieko iš vis negaminu. O pliusas... Aš nuoširdumas, jo, aš nuoširdumas, sakau. Aš nuoširdus. Aš esu nuoširdus. Su šitą kepurytę labai nuoširdus. Atrodo nuoširdus. Labai. Kas yra tavo didžiausias autoritetas? Esu kalbėjęs apie šitą klausimą, ar ko taip kad negalėčiau tikriausiai pasakyti kažkokio ten žinomo viešo žmogaus ir aš galvau, kodėl taip yra ir tada supratau, kad man, pavyzdžiui, vienas iš žaviausių bruožų, kuris man toks autoritetingas yra, tai gebėjimas tyliai, žinai, daryti dalykus ir per daug nesiskelbti ir daryti, tiksliau, gyventi ne dėl kitų žmonių. Mes, kai esam šitoj sferoje ir srityje, mes realiai viską jau darom dėl kitų žmonių, mes beveik viską darom dėl kitų žmonių ir dėl kitų. Turim nei, kad patikt aplinkai. Jo, kad ir man labai, mane žavi žmonės, kurie yra tokie lauki, žinai, kurie tiesiog turi savo užsibrėžtus tikslus, turi savo atsakomybės, tai gebėjimas tvarkyti su atsakomybė ir jas priimti, nes va čia dar vienas hipariškas brožas, tai yra mėtytis, žinai, taip, tu tą padarai biškį, tau tas nepatinka, mėtyti, taip, tada imi darai kitką ir aš čia sakau visiškai iš savo patirties, aš labai daug dalykų keičiau, ieškojau savęs grindinus, tai man yra žavus tas brožas, kai žmonės sugeba sukasdantis padaryti, net jeigu nori kažką mesti, tai nuo pradžios iki galo padaryti ir tada mesti. Žinai, vat, pavyzdžiui, kas liečia mokslas. Aš išėjau iš doktorantūros, nes pasijaučiau, kad nu, nenoriu ten būti, studijuoti. Ir tėvas man pamenu, sako, tai gerai, sako, mes, sako, bet paimk, sako, pabaik ir tada palik, sako. Tai vat, toksai man įstrigo, žinai, ir aš neturėjau jėgų tam padaryti, tokiam savęs gailesti buvau nemažai ir man patinka žmonės, kurie savęs negaili. Tai aš gal atsakysiu šitą klausimą be vardo pavardės, bet tiesiog mano autoritetai yra visi žmonės, kurie savęs negaili. Tai man yra labai graži savybė ir jinai vis retesnė ir retesnė, nes visi žmonės randa priežasčių kažkaip save pateisinti, save guost, gailėti ir taip toliau, o yra tokių, kurie sukandė dantis tiesiog haslina ir per daug negalvoja apie kitus. Tai apie asmeninį gyvenimą tada pašnekėkim. Ar yra kažkiek tai tavęs, ką tu slėpino savo gerbėjų po tuo personažu, kaip tu galvoji? Aš tai manau, kad aš labai mažai, žinai, parodau. Ten, žinai, nu, tiksliau, aš gal parodau tokį pagrindą, nes aš, nu, ten kas liečia, pavyzdžiui, aprangą, ten treningai, nu, aš neslėpsiu, man patinka su treningais vaikštis, man patinka patogiai būtų apsirengęs. Iš manęs jo juokdavos anksčiau ten šeima, mama, žinai, aš vis laik noriu tos treningus dėti, žinai. Aš žaisdavau krepšinį mokyklą, tai pas mus būdavo tas tokia krepšininkų, žinai, aprangas treningais ten slankė. Bet žiūrėk, čia aš ne apie aprangą klausiu. Apie būtent, kad aš... Slepi kažkokius tai savo dalykus, psichologinės parkės po tuos drabužiais. Aš ne tai, kad slepiu, bet aš tiesiog nesakau, nes nemanau, kad reikia visiems, žinai, girdėti tą. Tai kad aš ten turiu savo problemų, savo kažkokių
traumų, dar kažko, tai be abejo. Ir aš manau, kad kiekvieną dieną vis apie kažką galvoji ir ieškai būdų, kaip spręsti, kažką prislopinti, kažką kaip tik pastimuliuoti ir ieškai tų dalykų. Tai tikrai labai, aš dažnai mėgtų sakyti, kad man merginos kartais parašo, žinai, ten tokios, kur būna ten susižavėjusios to personažo, ten podcasto, žinai, ir toliau. Ir parašo taip, tarsi tave pažinotų, kad ten nori labai susitikti, susipažinti, sakau, nu, nėra taip, žinokit, hebra, aš kamerose darau darbą, žinai, taip, aš dirbu taip, kad aš nesu toks, koks aš ant tų kamerų, aš jau turiu su manim pabendrauti asmeniškai, tik tada pamatysi ir tai dar dažnai irgi užtrunka, nes man užtrunka atsiverti kitam žmogui, jis užtrunka suprasti, žinai. Labai klaidinga yra spręsti apie žmogų, nes pats gali pasakyti, kiek pasakytum žmonių, kurie va, tikram gyvenime yra tokie, kokie yra, kai įsijungia kameros. Jaučiu sunkiai. Mažiau negu 5% būtų. Nu, tikrai mažiau negu 5, aš manyčiau gal net gerokai mažiau, bent jau kiek aš susidūręs, tai kad netgi aš pažiūrėjau neapsimetinėjau prieš kameras, neko, aš irgi būnu nuoširdus, aš tengiuos kalbėti apie dalykus, kurie man rūpi, bet nu tiesiog taip peikia. Tai veikia, tai yra tam tikra kaukė. Aš tai. Kai žinai, su tokia teorija yra, kad žmogus kiekvienas turi 3 kaukės. Tai pirma kaukė tai yra skirta visiems, tai reiškia netgi kaip filmuojama, ar tu gatvėj, kavinėj, kaip tu bendrauji su žmogumi, nori taip. Būti malonus ir patikti, taip pat lygiai tu bendrauji prieš kameras. Antra kaukė yra ta, kurią mato tavo tikri draugai ir tavo tėvai, žinai, nu toksai, koks tu iš tikrųjų gal esi. O trečia kaukė yra ta, kurios niekas niekada nepamatys. Tai koks tu iš tikrųjų esi, pats su savimi. Jo. Bet man patinka, kad vis tiek tai yra kaukė. Tai netgi vis tiek, nes kas po tą kaukę yra, tai duok Dieve, kad žmogus per savo visą gyvenimą išsiaiškintų. Jo. Čia duok Dieve, čia žmogus tada bus išmintingas ir pasiekęs tą tokią brandą visišką. Nes mes net patys nežinom, man dėl to irgi va, grįžtant prie hiparikų temos, hiparikai visą laiką įsivaizduoja, kad jie viską žino ir supranta. Ir aš, pavyzdžiui, su šita savo savybė, aš anksčiau labai nuo jos kentėjau, tai vat prie tų minusų gal ir ego aš savo galėčiau priskirti, nes mano ego yra pakankamai didelis, bet aš labai labai daug dirbau pats sąmoningai su savim, stengdamasis, kad nu, netrukdytų man tai. Ir tas ego mano nėra, kad aš ten gaučiuos už visus geresnės. Tai mano ego yra labiau, kad aš savo keliu tokius standartus aukštus, žinai, kai tu nori, kad kažką padarai, ten parašai tekstą, gerą tekstą, tu jau kitą tekstą rašydamas galvoji, kad tu nori parašyti dar geresnį, o nekai taip nebus visą laiką. Dažniausiai po gero teksto seks kaip tik nelabai gera, žinai. Ir tas ego, vat, sakyčiau, kūryboje ir svarbiausia, vat, tam išsilaisvinimui kūrybiniam, taip yra labai svarbu perlipti ego. Kai tu perlipi ego, tada tu gali būti laimingas ir būti geras kitiems žmonėms. Kol tu esi su ego, tai tau nesiseks nei kūryboje, nei niekur. Ar tu vis dar gyveni su tėvais? Nu, ne. Ne, iš protėtų. Nes klausyk, iš to vidos atrodo, kad tu gyveni su tėvais. Ar ten atsigėlė. Jo, papasakok, kaip iš viso dabar atsirado ta idėja, kodėl tu darai tas video iš lovos ir kaip jos reaguoja žmonės. Šiaip tai man labai patinka lova ir aš esu... Man labai patinka lova. Aš savo bakalaurą parašiau lovai, aš savo magistrą parašiau lovai, su kompu, aš per lovą realiai baigiau universitetą. Ir man labai patinka gulėti, aš tą prasme, ir aš galiu pasakyti... Blėt, kaip aš tave pilnu. Aš dirbu tik gulėdamas, iš tikrųjų. Senė, aš čia dabar apsimetu. Taip pat, ir šiaip tai anatomiškai žmogui sėdėti yra pats blogiausias dalykas, dėl to, kad jis yra nepritaikytas žmogaus kūnas sėdėjimui. Turi arba gulėti, arba stovėti? Jo, gulėjimas ir stovėjimas. Turi būti vis laik, va tai. Tai, kas yra tavo fiziškai žmogui paranku, žinai, nes kitaip tu kuprinės, kitaip tu. Tai aš netgi, pamenu, dirbdavau tam ofise ir aš toj kėdėjai būdavau tiek iškritęs, kad atrodo, kad aš gulėdavau, mano tik galvo virš kompo, žinai, matydavos iš stalo tiksliau. Tai man patinka gulėdavas, kad filmuotai aš tiesiog neapsikraunu, žinai, per daug. Taip, aš sakau, kažto optimizavimas, tai man atrodo, kad dabar, kai tu galvoji kažkus konceptus, kaip kažką kurti reikia viską galvoti, kuo paprašiau iš techninės pusės ir kuo kūrybingiau iš kas liečia kūrybinę. Jo, unikalumas paprastume. Ir tai aš manau, kad tas formatas, nu, taip, po to jau, aišku, jau šiek tiek jau pradėjau pats, žinai, to žaist, pamačiau, kad žmonėms taip jokinga, kad jiems patinka tas kažkiek, bet kažkas irgi tikrai releitina lygiai taip pat. Tai ir pradėjau to žaist, aš kartais tiesiog atsigulau į tą lovą, kad nufilmočiau reels ir toliau, žinai, daryti dalykus savo, tai, bet stengiasi palaikyti tą tokį. Kaip tavo reikalai su santykiais? Ar turi merginą? Ne, neturiu. Aš dabar kaip tik kalbėjau prieš tai, kad aš kelis metus dabar esu... Paieškose? Nu, bet nesakyčiau, kad net, kaip tik atvirkščiai gal net nelabai paieškose, labiau ignoravime tokiam grinai save susianalizavime, bet... Jau... O kiek buvai prieš tai santykius laiko? 4 metus. Bet jau vienoje vietoj sakiau, tai dabar pasakysiu, kad dabar jau pradeda, kai atsirado va šitas
nu, ir tie, pažiūrėjau, renginiai, žinai, ir tas toks dėmesys atsiradęs, ir žmonių, sakau, kad atsiranda, kad tarsi tavo draugai, žinai, ir tavo... Sunku, man buvo sunkiausias dalykas, tai suprast, kodėl žmonės, kuriuo aš nepažįstu, jie bendravo su manim kaip su savo žiauriai gerų draugų ir artimų, žinai, kurie vat, iš to interneto tave pamato. Ir čia kas liečia vat, tokį visą tą pramogų gal pasaulyje, aš turiu meni, ne šiaip žmonės iš gatvės, bet kažkiek iš tos ryties, žinai. Ir aš, man buvo keista ir su šito sutotvarkytis. Pamečiau biškai, koks buvo klausimas? Dėl santykių? Turėjai merginą? Tai neturiu, aš sakau, dabar šiuo metu, kodėl pradėjau pasakyti, kad šiuo metu pradėjau jaust, kad man jau reiktų kažko tikriausiai, su ko galėčiau dalintis tiek džiaugsmais, tiek tais nerimais visais, ir kad, nu, sudėtinga, kad yra sudėtinga vienam. Bet sako, rašo, sakai, tai vat rašo tau panas. O, tai ką rašo? Siuntinė intimės savo kūno vietas. Gaila, kad ne. Galėtų atsiausinti. Bet ne, nu, aišku, ten yra buvo daug tų istorijų visokio. Taip, aš vėlgi, gal netėjo man tasai, aš visą laiką sakau, aš būdavau bendraujantis, aš... Man netrukdavo to dėmesio iš merginų niekada, tikrai jokiam gyvenimo etapė tikriausiai. Ir aš dėl to, kad aš nuoširdus, nežinau, bendraujantis, mėgstu juokauti, mes tą kalbą rasdavom bendrą ir ne tik su merginom, su bet kokiu žmogumu. Aš manau, kad man nesunku rast kalbą, jeigu nėra jisai prieš mane nusistatęs. Tai viskas yra, bet sakau, aš sąmoningai dabar tikrai skiriasi su laiką savo, bet dabar vat, jau pradu jaus, kad tiek aš pats jaučiuos pakankamai neblogai, tiek man atsiranda poreikis, nes aš pajaučiau, kad aš vienas. Nebesutvarkau su emociniais dalykais, ta prasme, kad man tikrai reikia su jais dalintis. Ir aš 5 ryto po Luckos laivo, mes padarėm soldautą, figienas renginį, žmonės patenkinti, žmonės rašo, kad jiems labai patiko, eina fotkintis, žinai, ten visi tie vaikai iš Saulės baro, ten kažkur pareičiais lykia. Ir aš tada tiesiog galiausiai atsėdau vienas ant soliuko, Markas ten savo naktiniais keliais kažkur išsibastęs, aš vienas, mano draugai ten kiti jau miega ir aš galvoju, nu ką, visiškai vienas, taip pat, net neturi dabar su ko džiaugti, žinai, to, kad aфиgenas renginys, kad eina su tavim ten non-stop fotkinas vaikai, žinai, kažkokie, nu kas iš to, taip pat, tai va toks gal čia buvo, sakau, man įduoja ateina tokie momentai, žinai, apmąstymo, ir va čia gal toks buvo hitino, kad vis dėlto sunku vienam, nors kad ir kiek būtų tų pliusų, kaip tu sakai, kad tu gali likti 10 dienų, taip kažkur pasilikti, bet to pačiu, galiausiai ir skauda dėl to irgi. Nu, ne tai, kad skauda, man nebuvo gal liūdna, man gal net šitas tai buvo vienatvė naudinga, sakyčiau, nes susimašiau apie dalykus, bet, nu, atėjo noras dalintis dalykais, tai, jo. Klausyk, o kaip tavo požiūrį yra ideali šeima, kaip jinai atrodo? Ideali šeima, tai man, nu, tas partneriai toks yra pasakymas, žinai, tai man atrodo, kad turi būti partneriai. Aš esu sakęs, kad man atrodo, kad santykiai apskritai, tai turi juos šiek tiek, mes mėgstam juos labai. Tai apipint tokiais, nežinau, pasakiškais dalykais, žinai, kad ten kažkam drugeliai skrenčiasi toliau. Man atrodo, santykiai yra projektas. Tai va, kur du žmonės daro projektą, jie turi savo susitarimus, turi savo taisyklės, žinai, vienas turi gerbti kito taisyklės ir panašiai. Uabas. Jo, tu turi susitart, kaip viskas vyksta ir tu tiesiog, nežinau, visi yra santykiai skirtingi. Dėl to labai yra kvaila, kad mes mėgstam kalbėti vieni apie kitus santykius, nors mes nu, nelabai tam turim teisės, nes tai, kas yra tarp dviejų žmonių, tas susitarimas, tarp jų ir lieka, žinai, tas Ribbentropo-Molotovo paktas, slapti protokolai, kaip ten viskas vyksta, jie susitarė ir daro. Blogiausia, kai nu, pradeda pažeis vienas kito taisyklės ir vienas nuo kito, tai ar slėpti, ar ignoruoti, ar panašiai. Ar tiesa, Laurinas Kabašinskas tavęs klausė, ar tiesa, kad bandei kabinti Karoliną Meskino, o gal ji tau rodė dėmesį, kaip ten buvo? Ne, tikrai ne. Pažįstu Karoliną senai iš tikrųjų pakankamai, bet nežinau, kodėl šitoks klausimas žiūrė. Matai kažkas tai. Nes klausė, ar Markas tavo vaikinas, bet jau šitą dėl praleisiu. Šiaip iš tikrųjų viską, ką kalbėjom, tai labai, labai panašu, kad man Markas mano vaikinas. Kad artima giminėtoj bus. O kaip paaštrinti savo tokius jaudinančius žaidimus? Tai yra elementaru. Reikia tiesiog naudoti skaistybės diržą vyrams. Su kaiščiu susilaikyk. Viskas tokie ir panašus yra fantazijos.lt internetiniai parduotuvė. Nenustok žaisti fantazijos LT. Nauja laidos rubrika. Aš dar negaliu imti čia. Ne, tu turi iškovot. Gerai. Mes pristatom ir yra toks tai dalykas, vadinasi, nepatogus klausimai. Fantazijos.lt kartu su šita laida sukurtas naujas kortelių formatas. Praktiškai žaidimas. Mm. Ant tavęs ištestuosim pirmo.
Yra dviejų rūšių kortelės, raudonas ir juodos. Juodos yra veiksmas, raudonos yra klausimai. Tai šį kartą apsieisim be veiksmų. Trys klausimai. Ačiū, Rolandai. Tau pasisekė. Nors ta galė mane labai vilioja. Nes papingių reikėjo daryti veiksmų. Nu, pradėkime. Nuo pirmos kortos trauko, ką nori. Skaityk, kas parašyta. Kokį sekso žaisliuką norėtum gauti nuo manęs dovanų? Čia nuo tavęs? Taip. dildo, botagėlį, antrankius, vibratorių, analinį kerištį. Aš esu praktiškas, paprastas žmogus, aš imčiau antrankius, nes galima dar ir pagal analinį kerištį imtum. Gal tokį nusikaltelis. Žmogus? Jo, kokį. Lauk ilgą kelionį į Nidą, imsiu analinį kerištį. Gerai. Gerai, okay. Aš imu antrankius. Antrankius, davai. Ja. Pažiūrim, palauk, kas ten bus. Tai ne, ne antrankiai. Bet analinis skaičius gal bus, bent jau ket keliojame projektus. Kurios savo seksualinės fantazijos labiausiai gėdėsi, kodėl tokio tokio? Bet aš pažiūrėjau, nežinau, aš kartais, man atrodo, kad aš neturiu ten tų fantazijų, kol man kažkas nepasako kažko, žinai, taip, kad gali kažką padaryti. Taip, galima. Jo, man atrodo, kad... Šiktum veidą. Neblogai. Šitą gal nelabai norėčiau. Gerai. Dar priklauso, aišku, kurioje pusė. Bet, žinok, negaliu atsakyti, tikrai nežinau, taip, nes nesigėdė. Nu, tai gerai, nu... Gali paklausti, pasakyti. Seksualinė fantazija. Nu, žinau, vat, draugų, kuriems seksualinė didžiausia fantazija yra šimeilas. Šimeilas? Bet man tikrai ne. Ir aš, pavyzdžiui, net neturiu freestyle fantazijas, man kažkaip biškai netraukia. Tai... Nu, reikia sugalvoti. Už trys bernai dimo? Biškai netraukia. Tu, Markas ir... Ir Dovis mūsų trečias užkadrins, jeigu kartu... Gerai, tai fantazija seksualinė, turi kažkokį, kurios dar neįgyventinai? Galvoju dabar, kažkokia su vieta susijus turėtų būti, manau, kažkaip galvoju, turgui, norėčiau turgui seksą. Klasika. Mašinai? Ar viršai? Ne, ne, tiesiog turgui kur nors. Nu, davai, paskutinė. Paprie kistelį. Geras turi būti šitas, jau ne. O, seksas sujungta ar išjungta šviesa? Šiaip depends. Bet depends, ką nusičešinai. Kur taip pradėti? Mažutė, taip nieko nebus. Šviesa. Iškart geriau. Bet šiaip tai išjungta, manau, man patinka tamsa. Maladės, gerai. Pritariu tau. Ir dabar veiks mane. Ne, tai neduosim tau veiksmą. Pažiūrim, ką čia turi. Prašau, antrankį paprašėjai, antrankį tau ir yra. Tai va, yra, sakai. Bandage. Čia rimti. Bandage rinkinys ir... Botagėlis. Botagėlis su analiniu kaišteliu, seniai. Čia net ne kaištelis, čia visas kaištis. Nu, čia toks, kur... Jeigu seniai nežinoja, kas... Nu, žodžiu. Gerai, aš manau, garsiai. Kad aš suprasiu, kaip naudotis. Ne, čia yra instrukcija, kokia? Viskas yra. A, tai gerai. Aš to tutorials atsiūsiu YouTube. Bet kaip man patinka, labai geras. Ir kortas dovanų su pozom. Kad... Ir kortas, ir pozos to pačiu. Viskas, aš neduliai pasiruošęs. Čia, tu nedais, numeris vienas bus. Aš taip ir vaikščiu su to rankoj. Taip, ponės ir ponai, šiandien, su mumis buvo copywriteris, taip ir apibūdinsim vienu metu. Žiūrėkit podcastą, hiparikai, skaitykit jo tekstus, kontribiją ir būkit kartu su vieninteliu nepakartojimu jokingu ir labai žemišku Benas Lastauskas. Ačiū, kad jūs žiūrėjo. Ačiū, Benai. Ačiū labai. Smagu. Ačiū už dovanas. Ačiū tau. Tu daugiau šį kartą, aš kitą kartą būsiu pasirašęs. Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Nepatogius klausimus pristato Švyturys. Tai, ką sugebame geriausiai.